gerokai sumažėjęs biudžetas, atjaunėjusi komanda, aukščiausi tikslai. Tokiomis nuotaikomis prieš artėjantį sezoną gyvena mažiausio Lietuvos krepšinio lygos miesto Pasvalio pieno žvaigždžių komanda. Dažnai biudžetas nuo tikslų nepriklauso. Galim turėti komandą, bet laimėti prieš dvigubai didesnius biudžetus, ką per savo krepšinio istoriją sumatęs ne vieną kartą. Aš visą laiką savo kaip treneris keliuosi aukščiausius tikslus. Tą patį norėčiau, kad ir komanda turėtų galvoti. Tikslai patys aukščiausi. Pastaraisiais metais pieno žvaigždžių trenerių asistentais dirbęs Mantas Šernius šiemet tapo vyriausiojų komandos strategu. Po neįtin sėkmingo praėjusio sezono ekipoje liko jis ir du krepšininkai – jaunieji aukštaugiai Augustinas Jankaitis ir Evaldas Kairys. Visi kiti žaidėjai – naujokai. Pernai gal tie žaidėjai gal ir buvo ten grėsnė. Šiemet mes bandysim nieko ten nusileisti, bandysim siekti savo maksimumą. Žiūrėsim, kaip išeis, taip gali būti. Dėl ekonominių turbūt priežasčių šiek tiek pasikeitė ta komanda. Nu, bus matyti daug naujų veidų. Pas juos visada daug naujų veidų būna, daug gerų krepšininkų. Tai kaip bus šiemet, ne? Labai nauja komanda, tai va, bus matyti, kaip susižaisti. Aidas Viskontas į Pasvalį persikėlė iš Utenos, o Laimonas Kisielius iš Prienų. Būtent šiems patyrusiems krepšininkams prognozuojamas lyderių vaidmuo. Patys žaidėjai jų pečių užgulusios naštos nesureikšmina. Vis tiek komandai reikės žaisti. Ar reikės kamuolius imti, ar mes taškus. Tai čia varžybų eigoje viskas tas matysis. Kokia ta rolė. Visi kiti irgi turėtų tas per draugiškas varžybas jau tą savo rolę žinot. Vieniem geriau gal seksis kamuolius. Rink kitiem, gal kiti gal turės daugiau didesnę naštą mest, pataikyt. Bus matyti. Visi kol kas stengiasi, dirba. Gal nėra labai patirties daug neturinti komandą. Nu, bet tikimės, va, mes keliesi atnešim šiek tiek tos patirties ir nu, bandysim tą perteikti jaunimą komandą. Ar pagrindinė. Aš manau, kad viskas priklauso nuo to, kaip atrodo aikštelė. Čia aš tikiausiai labiausiai norėčiau, kad komandai, kad sektųsi. O kad tada viskas bus gerai. Komanda savotiškai šiais metais sunkiai komplektuojasi, nes ypač tas etapas buvo, kaip žaidėjai, kaip čia pasakyti, laukia kažko geresnio klubų pasiūlymų. Šiais metais mes galbūt pasikvietėm tik tos žaidėjus, kurie tikrai nori žaisti krepšinį, nori išmokti kažko, nori eiti toliau. Kaip pastebėjot, komandai yra daug jaunų veidų. Jie čia atvažiavo su motivacija. Kaip pastebėjau, pirmą savaitę tikrai dirba nuoširdžiai, atiduoda save pilnai treneriams, pilnai treniruotėjai, yra susifokusavę ir malonu dirbti. Mantui Šerniui svarbi ir patirtis, tad vyksta derybos su kitais daugiau šilto ir šalto mačiusiais krepšininkais. Ateitį su Pasvalio komanda susiję žaidėjai savo ruoštų rengiasi artėjančių sezono iššūkiams. Kur dirbam su fizinio parengimo treneriu rytais, vakarais jau sąlybiškai pereinam, pasimetam, pažaidžiam. Dar neturim 10 žmonių, dar nėra visų, tai negalim nei 5 prieš 5 dar pažaisti per visą aikštelę, bet kiek žinau, turėtų dasijungti, ateinančią savaitę jau gal ir daugiau. Draugiškų varžybų ateina, tai biški gal kitoks toksai, krūvis biški artėja. Pirmo etapas yra toksai, kad mes dar vadinamai kraunam batareikas. Taktikos daug mažai, krepšininkai dirba treniruoklių ir lengvos atletikos manėžė. Daugiau jos yra tokios paruošti raumenį, paruošti širdį, paruošti kraujagyslės, ir kad sezonas būtų kuo mažiau traumingas, kaip čia pasakyti, bet ir po biškį jau sekančią savaitę įsibėgėsim krepšinį.